Sveiki bičiuliai, čia girti receptukai iš barbekio lizdo. Aš Darius ir iš karto kartosiu tą kultinę frazę. Mes vėl gaminsime. Not tonight! Not tonight! Pasibaigus vasarai trumpėja dienos, o tai reiškia, kad daug laiko praleisime namuose. Ir daug laiko praleisime namuose prie televizoriaus. O per televizorių dažniausiai rodo geras sporto rungtynės. O gerom sporto rungtynėm visada reikia labai gero užkandžio. Aš jums parodysiu tikrą gerų rungtynių užkandį. Pasaulyje šis populiarus užkandis gerai žinomas Beer Brats pavadinimu. Bandžiau išversti lietuvių kalbą, nelabai pavyko, tad nusprendžiau sugalvoti savo pavadinimą. Ir tebūnie tai alaus braliukai. Kaip jums pavadinimas? You serious? O tai yra kokybiško kiaulienos faršo dešrelės apkeptos svogūnuose ir dar patraškintos labai stipriame aluje. Shit, girl! O tada jas bus galima įdėti į dešrainio bandelę, paimti gerų garstyčių ir mėgauti žaidimo. Tai ką, griebam gilesnę keptuvę, einam gaminti, nes laukia rungtynės. Na ką, 6 svogūnai, 6 kiaulienos faršo dešrelės, viskas paprasta, kiek dešrelių, tiek ir svogūnų. Na ir kaip visada, gero stipraus alaus. Druska ir pipirai privalo būti. Pilam aliejų ir apkepam dešreles. Pala, o iš kur 7 dešrelė? Karts nuo karto pavartydami apkepame iki gražumo ir atidėkime į šalį. Į tą pačią keptuvę dedame svogūnus. Kadangi atsirado papildoma dešrelė, pridėjau papildomą svogūną. Ir apkepame juos iki nuostabaus geltonumo. Į pakeptus svogūnus dedame mūsų apkeptas dešreles. Kol dešrelės mėgaujasi svogūno kompanija, mes pakalbėkime apie alų, nes mums būtent jo ir reikės. Pagal tikrą receptą pilamas bok rūšies alus, tačiau jūs, begamindami, galite naudoti bet kokį alų, kuris yra po ranka. Bet kiek aš bandžiau, man turbūt geriausiai išeina su šiuo stipriu bok rūšies alum. Pabarstome prieskoniais ir pilame skanų alų į mūsų būsimą šedevrą. Na, o jei lieka alaus, taigi žinot, kur jį reikia panaudoti. Šį užkandį galima pagaminti dviem būdais. Bandžiau ir vieną, ir kitą. Vienose receptuose dešreles iš karto deda į puodą ir verda aluje kartu su svogūnais, o po to apkepina ir tada patiekia. Nu, kitas būdas yra pradžiai apkepti dešreles, svogūnus, o po to dar įpilti alaus, kad jie pasitraškintų. Man šis būdas yra žymiai fainesnis, skanesnis. Nepamirškite pavartyti. A few moments later. Imame dešrainio bandelę, dedame šiek tiek svogūnų, dedame dešrelę, vėl uždedame svogūnų ir užpilame skaniomis garstyčiomis arba garstyčių padažu. Tai štai, superinis užkandėlis, gerai hebrai, žiūrint labai geras varžybas. Nu, iš tikrųjų paruoštas. Ragaunam. Ir nesvarbu, kaip baigsis varžybos. Svarbu, skrandis tikrai laimės. Nu, mes vėl susimatysime kitame video, kur gaminsime dar vieną girtą receptuką. Tad neperjunkit kanalo. Iki.